Tęsime laidą Nauja diena, kalbame apie valstybės duomenų agentūros duomenis, kad 2023 metų sausio kovo mėnesiais visa pramonės produkcija Lietuvoje sudarė 9 milijardus eurų to meto kainomis ir palyginti su tuo pačiu laikotarpiu 2022 metais pašalinus darbo dienų skaičius įtaką sumažėjo per 11,9% palyginamosiomis kainomis, neįtraukus šio faktoriaus 10,6%. Šią temą ir tą galimybę, kad Lietuvos ekonomika jau yra recesijoje, aptarėme su Swedbank vyriausiojo ekonomistu Nerijumi Mačiuliu. Pone Mačiuliu, sveiki gyvi. Labą dieną. Kalbant apie šitos duomenys, išverskite į žmonių kalbą ir papasakokit, ką tai sako apie šalies ekonomiką. Nu, pramonė vis tiek yra Lietuvos ekonomikos ašis, vienas iš didžiausių sektorių ir lyginant su kitomis Europos Sąjungos valstybėmis, mes turim, Lietuva gali vadinti save pramoninę valstybę, nes santykinai didelę dalį ekonomikos sudaro būtent pramonės apimtis. Lietuva turi gana diversifikuotą pramonę, tai yra gamina įvairią produkciją, realizuoja įvairiose rinkose ir iki šiol tai iš tiesų buvo spartaus Lietuvos ekonomikos augimo ir spartaus atlyginimo augimo pagrindinis veiksnys. Čia kaip pavyzdį galėčiau pasakyti, kad nuo 2020 metų pradžios, tuomet kai prasidėjo pandemija, Lietuvos pramonės apimtis iki piko praėjusių metų pavasarį pasiekto išaugo beveik 40%. Tai nieko panašaus nebuvo kitose ES valstybėse, nei Latvijoje, nei Estijoje. Ir tai vat, buvo būtent tos sėkmingos pramonės veiklos, plėtros rezultatų pasiekmes. Dabar matome, nuo to piko mažėja pramonės apimtis, mažiau parduoda produkcijos, ypač eksporto rinkose, nes 2/3 Lietuvos apdirbamosios gamybos produkcijos yra realizuojama ne Lietuvoje, o eksporto rinkose. Ir tai reiškia, kad aišku, kad galbūt ir užimtumas mažės pramonėje, lėčiau augs atlyginimai, tai gali išplisti ir kitus sektorius, kurie aptarnauja pramonės įmonės, jeigu tai būtų ilgesnis reiškinys. Tai kol kas daugelis gyventojų tikrai nejaučia jokių problemų, nedarbo lygis išlieka mažas, atlyginimai vis dar augo, bet jeigu pramonės problemos įsišaknytų ir čia testus ilgiau negu vieną ar kelis ketvirčius, tai pajaustų didesnį dalis gyventojų. Nuo ko priklausys, tai ar įsišaknys tos problemos, ar greitai apie jas nebegirdėsim? Nu, tai pirmiausia, aišku, priklauso nuo eksporto rinkų sveikatos ir pagrindinės Lietuvos eksporto rinkos yra Europos Sąjungoje. Tai yra ir kaiminė šalis, Latvija, Estija, ir Lenkija, ir Švedija, Norvegija, ir Vokietija, kitos eurozonos šalis. Nu, ir ten kol kas nieko gero nėra, Estija jau yra recesijoje nuo praėjusių metų vidurio, Švedijoje taip pat recesija, Vokietija turbūt atsidurs ten šiemet. Tai tol, kol nėra tvaresnio apčiuopiamo augimo eksporto rinkose, turbūt sunku tikėtis, kad ir Lietuvos gamintojai čia užims vis daugiau naujų rinkų. Juolab, kad mes matome dabar tokią bendrą pasaulinę tendenciją, gyventojai perka mažiau prekių, pasibaigus šitam pandeminiam periodui, perka daugiau laisvalaikio paslaugų, pramogų, kelionių ir dėl to pramonės įmonėms tai yra prastesnis periodas. Tai, bet kol kas nėra ženklų, kad tai pavirstų į kažkokią labai plataus masto ekonominę krizę, bet dar priklausys ir nuo tokių veiksnių, kaip pavyzdžiui palūkanų normos, kiek jos pakils, nes tai gali slopinti gyventojų investicijas į būstą, tada atsispindi neigiamai ir statybos apimtis, mažmeninė prekyba baldais, būtinė technika ir taip toliau nuvilnyje per visą ekonomiką. Paminėjot, kad eksporto rinkose nieko gero, kokiomis realijomis ten gyvenama yra. Mm-hmm. Na tai minėjau, kad vat, štai ir Švedija, ir Estija jau yra recesijoje, bet panašios tendencijos Lietuva šiuo aspektu nieko neišsiskiria. Ir visas mūsų regiono ekonomikas veikia ta pati problema, tai yra mažesnė paklausa prekiams, tai ten, kur pramonė yra didelė, ten jaučiasi sumažėjęs bendras ekonominis aktyvumas. Ir greta to yra didesnės palūkanos, kurios slopina būsto rinką, slopina nekilnojamo turto sektorių, apskritai statybas. Ir matome, daugelyje mūsų eksporto rinkų jau nekilnojamo turto kainos mažėja ir Švedijoje 15% sumažėjo, Estijoje 5% šiemet. Lietuvoje jos išlieka labai stabilios, tai kol kas netgi šiuo aspektu Lietuva atrodo daug tvariau ir stabiliau negu mūsų eksporto rinkos. Turi kažkokių saugiklių Lietuva šitoje vietoje, kurie leidžia atrodyti tvariau? Nu, šiaip jau Lietuvos ekonomika labai neperkaito, taip kaip buvo, pavyzdžiui, 2007-2008 metais, tai tuomet buvo didžiulis užsienio prekybos deficitas ir nekilnojamo turto burbulas. Lietuva gyveno tuo metu ne pagal galimybes. Dabar to nėra. Gyventojų įmonių skolos ir pajamų santykis yra vienas mažiausių Europos Sąjungoje.
Tai tas net ir palūkanų normų kėlimas spartus, jisai nedidelę dalį ir neženkliai paveikia Lietuvos gyventojų ir įmonių. Taip pat turime subalansuotą užsienio prekybą. Tai reiškia, kad na, mūsų poreikis importuoti energetinius išteklius, vartojimo prekes, investicinis prekes, jisai yra pilnai finansuojamas ne skolintomis lėšomis, o būtent mūsų gebėjimu parduoti, realizuoti prekes ir paslaugas eksporto rinkose. Tai va ta diversifikuota pramonė, diversifikuota ekonomika, neperkaitus daugelio aspektų, jį leidžia ir tikėtis, kad tie išoriniai šokai, kuriuos mes dabar patiriam, jie neturi labai didelės neigiamos įtakos ekonomikos augimui, bet nepaisant to, na, mes kol kas ir negalim tikėtis ir augimo artimiausius metus. Paminėjote ir nekilnojamo turto sektorių, Lietuva irgi skirtis tame kontekste. Kodėl? Ar tos pačios priežastys, apie kurias kalbėjom ką tik? Na, nekilnojamas turtas šiek tiek stebina bent jau kainų stabilumas, nes sandorių skaičius iš tiesų yra nukritęs į žemiausią lygį nuo 2019 metų. Bet viena iš priežasčių, ko tos kainos išlieka aukštame lygyje, na, demografinės palankios tendencijos, mes matėme gyventojų skaičiaus padidėjimas, ypač Vilniuje, pastaraisiais metais didėjo gyventojų skaičius, būstų buvo pastatoma gana nedaug, tai turėjome situaciją, kuomet pasiūlos trūkumas ir pakaitino tą kainų kilimą. Kol kas, net ir žiūrint, kiek bus šiemet pastatyta būstų, pavyzdžiui, Vilniuje, na, nemaža dalis apie 70% jau yra parduota. Tai vystytojai nejaučia tokio spaudimo, kad reikėtų mažinti kainas ar siūlyti kažkokius kitus privalumus, kad daugiau parduotų. Tas dar gali, aišku, pasikeisti, nes palūko normos dar piko nepasiekė. Ir čia dabar yra toks laukimo žaidimas. Ar išlauks vystytojai, pardavėjai, kurie nejaučia streso, bet, aišku, ir pirkėjai mato aplinką, kurioje jų derybinė galia yra padidėjus, tai gali tikėtis, kad galbūt pasiūlys nuolaidą, palauk nori ilgiau. Ir kylant palūkanų normom, aišku, vis didesnis derybinė galia vis turi pirkėjų rankose, nes aišku, kad kiekvienas procentinis punktas didesnių palūkanų normų jisai slopina būsto rinką. Kalbant bendrai apie situaciją, aktualią ir mums eksporto rinkose ir mūsų šalyje, karo įtaka, ar šiandien jau yra išblėsusi, jeigu ne, kiek? Tai turbūt dvi pagrindinės įtakos buvo. Viena, tai didelė dalis įmonių visiškai atsisakė Rusijos rinkos, turėjo rasti alternatyvių rinkų, tai tuo aspektu turbūt įtaka yra išblėsusi. Ir daugelį įmonių tai nebuvo labai aktuali, nes net ir iki karo tik tai keli procentai lietuviškos kilmės prekių buvo eksportuojama į Rusiją. Kita grupė įmonių, kurios patyrė neigiamą įtaką, tai turėjo rasti alternatyvių tiekėjų. Negalėjo nusipirkti tų žaliavų, tų maistinių žaliavų, metalų, kurios pirko iš Rusijos, kai kuris atvejis iš Baltarusijos, tai irgi turėjo surasti kaip perdėlioti tiekimo grandinę, tai irgi tai didžiąją dalimi įvyko. Ja, trečias turbūt buvo šokas per kainų šuolį, nes visų pirma energijos krizė, bet ir taip pat kai kurios pabrangusios žaliavos, bet irgi matome, sugrįžome į tą lygį, kuriame buvom prieš 1,5 metų ir atpigusios gamtinės dujos, ir pigi elektra, ir kviečių kaina yra nukritus 40% nuo piko. Tai vat visi tie veiksniai iš tiesų yra atsitraukę ir nebeturi neigiamos tokios įtakos, kokios turėjo praėjusiais metais. Tai dabar šiaip Lietuvos ekonomikai pagrindiniai iššūkiai turbūt yra būtent gana silpna paklausa eksporto rinkose, prastėjančios ten kreditavimo sąlygos, kylančios palūko normos, stagnuojantį nekilnojamo turto statybų sektorius Lietuvoje. Bet visa tai turi daugiau neigiamos įtakos Lietuvos ekonomikai nei karas Ukrainai. O kodėl ta situacija energetikos sektoriui, kuri atrodė buvo labai jautri vienu metu, stabilizavosi taip greitai? Tai dėl dviejų priežasčių. Viena tai sėkmė, kita pastangos. Ir sėkmė buvo tai, kad turėjome antrą iš eilės vieną šilčiausių žiemų visoje Europoje nuo antro pasaulinio karo. Reikėjo mažiau gamtinių dujų šildymui, elektros gamybai. Antra priežastis buvo pasekmės. Tai yra pastangos. Tai yra tai, kad Europa tikrai didžiuliais greičiais investavo į energijos infrastruktūrą, į naujas jungtis, į suskystintų gamtinių dujų terminalus, rado naujų tiekėjų ir galėjo labai greitai diversifikuoti savo energijos tiekimo šaltinius. Vis dar perkama maždaug 9% gamtinių dujų Europoje suvartojimų perkama iš Rusijos, bet tik kelios šalis – Austrija, Vengrija, kurios turi mažiau infrastruktūros, kaip galėtų nusipirkti dujas ir naftą iš kitų šalių. Bet didžioji dalis Europos tapo visiškai nepriklausoma, persibalant savo energijos tiekimo šaltiniai ir matome stabilizaciją ir energijos fronte. Irgi grūdų eksportas buvo aktuali tema karo laikotarpiu. Ar
Kalbant ne tik apie mūsų regioną, apie visą pasaulį, ten ir propagandinių pranešimų buvo ir galbūt tikrų, kad gali susidurti kai kurios pasaulio vietovės su arba maisto pabrangimu, arba maisto stoka. Ar šita problema irgi likviduota? Visą laiką išlieko neapibrieštumo grūdų kviečių tiekimo per juodąją jūrą. Ten Rusija periodiškai pagrasina, kad sustabdys tos susitarimus ir eksporto galimybės. Bet čia reikia, aišku, turėti omeny, kad Rusija ir Ukraina kartu per žaliavų ir maisto produktų eksportą beveik 10% visų pasaulio kalorijų eksportuoja. Tai jos buvo labai ir išlieka svarbios rinkos. Bet vėlgi, dėl ko kviečių kaina taip nukrito, tai na, praėjusių metų derlius buvo visų laikų rekordai sumušti ir užauginta kviečių buvo gerokai daugiau negu prognozuota ir tikėtasi. Tai net ir sutrikus kai kuriems tiekimam grandinėms mes matome, kad maisto produktų netrūko ir tos vėlgi niūrios prognozės dėl to, kad badaus kai kurios vidurio rytų Afrikos šalis nepasitvirtina. Kągi, gerai, ačiū labai už pokalbį. Laidą Nauja diena netrukus pratęsime, išgirsime šiek tiek duomenų iš sveikatos apsaugos ministerijos apie imunizaciją Lietuvoje. Ten ir gyventojų apklausą buvo užsakiusi ministerija plačiau apie tai jos spaudos konferencijoje. Po labai trumpos pauzės, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.